Sakyk, kad ilgai teko tave įkalbinėti ryšti šitam dalykui. Ne, tai nėra čia ko įkalbinėti, jeigu paprašė, tai kodėlgi ne. Ir... O kaip sakyk, tarkim, vėlgi, kiekvienas gyvenam ir net nesusimastom, kad jis, tarkim, žinojas gali būti už kampo. Kaip pats, tarkim, galvoja, ar toks dalykas, na, kiekvienas turėtų jaunas, tarkim, žmogus susimastyti, ateit pasitikrinti? Manau, kad taip turėtų, jeigu turi tam galimybės, tai tikrai, kodėlgi ne, juk tai tavo yra sveikata ir tu turi rūpintis. Ir vėlgi ir tas, kaip prieš tai klausėt, ar ilgai kalbinėti nereikėjo, nes, nu, ir pačiam įdomu, ir kodėlgi nepasitikrinti. Tai ką čia gali žinoti apie šią gyvenimą, kaip čia gali atsitikti iš niekur, paprasčiausiai galbūt. O pats savim rūpinė savo sveikata, tai ir... Sutikom. O sportininkai, kiek žinau, sveikata rūpinasi gal net labiau negu paprastas žmogus, nes... Na, tai nuo sveikatos priklauso ir kaip žaidi ir visi kiti dalykai. Ir jeigu tu sveikas, tu gerai atrodysi aikštelėje, privalai rūpinti savo sveikatą.